Į kraujo centro palapinę skiepytis vienos dozės vakcina Jašiūnų gyventojai neskuba. Per pusvalandį paskiepyta apie 30 žmonių. Sužinojau, kad bus skiepai čia. Čia aš net su drauge gyvenu, netoli sužinojau ir atvariau ir pasiskiepiau. Su seneliais gyvenu, tai galvojau, kad reikėtų suvakcinuotis. Tai... O seneliai ar pasiskiepija? Ne, dar ne. Niekaip negaliu jos įkalbėti. Todėl, kad į užsienį reikia važiuoti. Be šito neišleis. O sakykit, kodėl anksčiau nesiskiepėt? Galėjote jau seniai bus. O gerai jaučiasi, man nereikia. Turiu 68 metus ir man nieko, nesergu nieko. Nebijojot, kad susirgsit, į ligoninę galit pakliūti? Ta mano nuomonė, bet čia paprastas gripas. Šį kartą kraujo centro palapinė pastatyta ne centrinėje aikštėje, o miestelio pakraštyje, Jašiūnų dvaro parke. Seniūnijos darbuotojas sako, kad tai geriausia vieta skiepyti. Visi mūsų gyventojai žino, kur yra tas dvaras ir dėl oros sąlygų, nes ten parkas ir ten ne taip tvanku ir ne taip karšta. Jašiūnai yra netoli Vilniaus ir daug mūsų gyventojų dirba Vilniuje ir poliklinikose, ir ligoninėse. Tai vadovai reikalauja, kad žmonės būtų pasiskiepyti ir todėl mes tiesiog negalim atsiekti tos statistikos, kiek būtent Jašiūnų gyventojų yra paskiepyta. Bet kai bendrauji su žmonėmis, tai va tiesiog ir šitas pasiskiepytas, ir šitas pasiskiepytas. Lietuvai gaunant pakankamai vakcinų, kai kurios savivaldybės prašo skirti mažiau dozių. Viena tokių Klaipėdos rajono savivaldybė. Mes jų neprašom nei daugiau, nei mažiau. Mes tiesiog norėtume, kad nereikėtų mums jų utilizuoti. Ir dabar, kaip jau išvengti utilizavimo, stengiamės dar susikeisti su kitom savivaldybėm, su Klaipėdos miesto savivaldybė, dėl terminų žiūrime. Bet šiaip iš tikrųjų, iš esmės, dėl sumažėjusių vakcinacijos tempų. O štai Druskininkai skaičiuoja, kad per savaitę gauna iki 1000 vakcinų ir jas panaudoja. Nėra to didesnio poreikio dėl to, kad mes šį dieną pasiekė maždaug apie 55% paskiepytų asmenų savivaldybėje. Žinant, kad ir šį dieną ir vasara yra, ir žmonės išvykę atostogauja, tai tas poreikis iš tikrųjų išlieka maždaug stabilus ir mes išnaudojam tiek, kiek gaunam tų vakcinų. Tik tai 30 savivaldybių vakar dienai gavo Pfizer vakcinos, nes visos kitos, tai yra pusė savivaldybių, yra prikaupusios tiek, kad joms šią savaitę papildomai skirti nereikėjo. Tai yra tik pavienas tokios savivaldybės, kur dar matom, kad jos kiekvieną savaitę sunaudoja visas vakcinas, kurias paskiriam, bet iš esmės didžioji dalis matom, kad jų pradeda kaupti. Prastėjant situacijai, sveikatos ekspertai svarsto, kaip pasiruošti rudeniui ir naujiems mokslo metams. Siūloma, kad vaikai grįžtų į mokyklas, jiems testuotis nereikėtų, o nuotolinis mokymas būtų kraštutinė priemonė, karantinas būtų tik vietinis. Buvo galvota, tai svarstama, kad jeigu bus kažkur protrūkiai, tai karantinai greičiausiai bus priimtas sprendimas lokalas. Ta prasme, kad jeigu yra protrūkiai Vilniuje, tai jokių būdų nebus įvedinėjimas, tarkim, karantinas Skuode, Klaipėdoje ar Panevėžyje ir ten nei ugdymo procesas, nei kitos veiklos tiek nebus ribojamos, tiek kad bus įvesti ribojimai Vilniuje, na ir, sakykim, galbūt patekimas iš Vilniaus. Daugėjant naujų COVID-o atvejų, premjerė netmeta, kad vėl daugiau veiklų gali tapti prieinamos tik su galimybių pasu. Šią savaitę turbūt vyriausybė posėdėje svarstys vis dėlto privalomo testavimo apimčių išplėtimą. Tai yra tam, kad apimtis testavimo būtų aukštos ir ten, kur mes turime nemažą riziką ir labai žemą pasiskiepimo lygį, to testavimo būtų pakankamai tam, kad mes galėtumėm anksti nustatyti atvejus ir anksti juos užkardyti. Sveikatos apsaugos ministerijos surinkti duomenis apie įmonės rodo, kad vangiausiai skiepijami transporto ir laivų statybos darbuotojai, o daugiausia paskiepita informacinių technologijų ir finansų įmonėse. Reporterės Nerija Kaulakienė ir Dominyka Bukšaitytė.